Moterų salės futbolo turnyras Šiauliuose Lietuvos komandoms nebuvo sėkmingas. Dėl taurės varžysi dvi pernų komandos – Rygos Skonto bei stipriausios mūsų šalies ekipos – Šiaulių Gintra universitetas ir Ukmergės Tekstilitė. Šiaulietės paskutinėje dvikovoje 2-4 pralaimėjo Skonto merginoms ir užleido latviams antrąją vietą. Turnyrą nelaimėjom, mes nekėlėm tikslą laimėti. Visada norim, aišku, pergalių. Bet šiaip turnyras mums tai labai toks, pagal žaidimą, pagal viską buvo labai geras turnyras. Tik tai vieną kėlinį sužaidėm blogai. Ukmergės komandai šis turnyras buvo pirmoji repeticija ruošiantis naujajam sezonui. Laimėjusios tik prieš pernų pirmąją komandą, Tekstilitės futbolininkės liko ketvirtoje vietoje. Mes praktiškai antrą savaitę jau rengėmės naujam sezonui ir pirmos varžybos šioje puikioje salėje iš tikrųjų davė didelę naudą, kadangi čia reikėjo ir fizinios jėgos, ir greitumo, ir išvermės, ir aišku, labai stiprus buvo varžovai. Tai mums šitas turnyras iš tikrųjų Ukmergei davė didelės naudos. Antrus metus iš eilės nugalėjusios pernų antrosios komandos treneris šį turnyrą taipogi vadino labai reikalingu besiruošiant naujajam sezonui. Geras turnyras ir geras jo laikas, kadangi šiuo metu komandos ruošiasi naujam sezonui. Puiki salė, puikus priėmimas, varžovai maždaug panašaus pajėgumo, todėl turnyras geras. Tikimės ir kitą metą susitikti. Turnyro organizatoriai nebijoja, kad ir kitais metais turnyras vyks ir planuoja jį pakviesti daugiau ekipų.